Zbignevas taip mažai šiandien kalba. Ale ponas gal kirmelių prisivalgė, Zbignevai, nu, skažinu. Nu, pasakyk. Klausyk, nu, viską. Pasakyk, ką nors. Vienam gale Filadelfijos kalba apie tokį dalyką, kaip kriminalinė suvestinė. Grįžau vėl prie savo pamėgtos temos, tai yra nužudimą iš šiurpo žmogžudystės. Randuosi Kauno morgė ir labai labai norėčiau paprašyti visus tuos, kurie pasigėdo savo artimųjų po paskutinio potvinio Kaune, kur nuskendo po ledu. Pažiūrėkit, ar pažinsite savo artimuosius, nes su narais prie Šilutės ištraukėme keletą lavonų, kad pažiūrėtumėt ir parodytumėt visai Lietuvai. Tuo metu, kai jūs dabar valgot ir maži vaikai žiūri, kad visi matytų, ką mes radom. Žiūrėkite ir mėgaukite su visko to, ką mato. Nu, bet jeigu, aišku, nelaimė atsitiko, mūsų užsisinai, atsitikai režisio, nu, bet jeigu, aišku, nelaimė atsitiko, kokią pasižiūrėkite, kiekvienas iš jūsų pažint savo artimesinį žmogų. Lietuvos žurnalistai visą laiką su to jūsų pažinit. Čia Filadelfijos dar kartelį priminčiau, ačiū jums tokį dalyką. Rastas 25 metų lavonas ir kad juos visi vakare matote, tai mums yra labai nesvarbu, nes televizija yra objektyviausia ir greičiausiai viską parodanti. Viso gero kitam gale Filadelfijos Lietuvos žurnalistas. Здорово, братва! Давно не видали! Здорово, бро! Ты все! Что, нравится? Не нравится тебе! Я Ерсигашкин, а шью шупраша! Не стой, Костя Викса, в один!